Nu tai ką, šiandien iš tikrųjų labai smagu matytis. Labas, Radži. Labas, labas. Ir galvoju, arba pavyks, kaip sakoma, interviu, arba ne, nes aš iš tikrųjų duosiu žiūrovam mūsų paslaptį. Aš nesakiau, kokią temą mes su Radži kalbėsim. O kalbėsim iš tikrųjų ne, kaip sakoma, nors gal ir apie aukso, nežinau, bet apie gyvenimo būdą. Tai pirmiausia, norėjau paklausti apie daiktus ir jų ilgaamžiškumą. Nu, pavyzdžiui, jeigu reikia rinktis, žinai, nu, tarki prabangesnį ir ilgiau tarnaujantį, ar mėgsti, pavyzdžiui, greitos mados dalykus? O aišku, norisi prabangesnį, nes vis tiek tas skiriasi, ta kokybė. Taip, negali sakyti, taip, kad nesiskiria. Bet jeigu kiekvieną dieną tu neperki, taip jau labai, tai gali sau leisti, kodėlgi ne. Teisinga, nesiskiria. Dabar aš čia nesėdėsiu, nes ne aš einu tik po padėvėtus vaikštų. Nu, nevaikštų. Vis tiek eini į normalias parduotuvės. Nesakau, kad padėvėti rūbai blogai, bet jeigu kiekvienas renkasi tą, ką jisai nori. Nu, nebūtinai padėvėtus, pavyzdžiui, jeigu nusipirki gerą daiktą, kuris brangus, jisai ir tarnaus ilgiau, vadinasi, tu nepirksi daugiau ten papildomų daiktų. Taip. Gerai, mylimų daiktų turi tokių, kur ten jau 100 metų ir ne, nesiskirsiu? Kažkaip vat, niekada neišskiriau. Man visi kažkaip daiktai yra mėly iki negalėjimo, nes aš matai toks žmogus, kad nešioju daiktą iki kol jis visiškai jau apskritai jau nebegali manęs aptarnauti. Tai tada jau išmeti. Išmeti tada. Bet kol nešiojasi, tai nešioju, kol sudyla arba visiškai jau. Aha, supratau. Tai žodžiu, nereikia galvoti, kur čia padėti kažką. Nu, žinai, kaip būna atnaujinti ten spintą ar ten dar ką. Oi, ne, pas mane tiek drabužių, kad aš nežinau, kiek išmetu, tai tiek naujoti. Tiek atsiranda. Aš nežinau, iš kur, bet va. Ateina. Sako, kad daiktai iš tikrųjų vaikšto, ypač drabužiai. Ir tikrai yra tokių daiktų, kur naujų visai nenešiu, arba jau nebetinka, nes amžius pilvas didelis. Tai ką darai, gal dalini kitiems? Tai tada jo, tada atiduodu arba draugam, ten, bet gerus naujus daiktus. Arba tiesiog sudėdu gražiai ir į konteinerį ten, kad žmonės galėtų kažkur pasimti? Nu, ne į konteinerį, bet padėdu prie, sakykim. Prie. Po valandos jau ir nėra, tai vis tiek žmonės pasima, kuriem reikalingi. Nes įvairiausiai būna yra atiduotuvių, tiesa ir Panevėžy, tarp kitko, tik jaučiu dabar jau Vilniuje gyveni, a ne? Nu, aš būnu ir Vilniuje, ir Panevėžy. Tai ir Panevėžy yra atiduotuvių, kur gali tiesiog nuvežti ir tada tikrai žmogus žino, kad taip, pasijims. Taip. Ir Vilniuje lygiai tas pats ir daug kur. Nu, ačiū Dievui, aš tai galvoju vis tiek. Nu, kam išmest taip, jeigu galima, tikrai yra, kas gali sunaudoti, nešiot ar ten. Jo, tikrai taip. Kalbant apie tokius dalykus, kaip rūšiavimas, dar ką nors, tu draugauji su tuo, ar tiesiog kažką, ar žinai iš viso? Kas liečia vat, buteliai ten tokie visokie, tai yra žmonės, kurie pasima, aš tiesiog atiduodu. Ir jie priduoda, nes aš pats ten neinu ir nepridavinėjau. Taip. Mažai aš ten tų butelių, bet reiktų labai daug tada prikaupti. Bet vieną kitą. O taip stengiuosi tikrai atrūšiuoti, bet kadangi dar, pažiūrėjau, šnekant apie Panevėžį, tai dar yra tokie bendri prie mano namo, sakykim, šitie konteineriai, tai kol kas galima dar mesti tas mišrės šiuklės, nors ten tų šiuklių man, pas mane mažai, aš sakau, šaldytuvas neįjungtas. Vienintelis, kas pas mane veikia, tai televizorius. Nu, dėl fono, nes vis tiek sėdi telefone, bet dėl fono, kad kažkas eitų. O taip nėra nei šaldytuvė, nei maisto, nieko nėra pasikorus pelė. Tai ir tu šiukšlių nieko nėra. Supratau. Gerai. Taip, o kažkokiu, nu, tarkim, gal turi kokiu nors įpročiu taupumo, dar ką nors, nu, kažką tokio? Dabar stengiuosi jau, supratau, po, manau, daug kas suprato iš mūsų profesijos, kad reikia pradėti galvoti su galva jau ir ne tik tai emocijom vadovautis. Nu, ta, vat, sakykim, koronė, tai jinai sakykim, išmokė pataupyti, kas liečia pinigus. Taip. Nes aš tai toks, žinot, nu, nežinau, šeimos gi nėra, nu, tai ką čia savo dabar neleisi, kažką tai kažkur skaniau pavalgyti arba ten. Aš savo dėl sveikatos tikrai negailiu. Dėl sveikatos, sakau, va, prisikim šaivą ir visą sveikatą. Nebeperku nereikalingų daiktų anksčiau, tai kokių ten
Žodžiu, visokių mašinai, ašgi, man ta mašina kaip vaikas, žinai. Tik vėpalų, tai dar ko jau kas čiut ne kas antrą dieną plauta mašina, iš neturėjimo ką veikti. Nu, tai jau visurgi pinigai, žinai. Taip. Tai dabar biškį jau dabar kas trečią plaunu, tai... Jau ekonomiškiau tiek, jo. Nu, negaliu tikrai skūstis. Atsikeli iš ryto, reikia džiaugtis, kad vat atsikeli ir... Švarus dangus. O Lietuva pati švari? Graži tau? Manau, kad švari, tvarkinga. Va. Tikrai, prieš kokius kelis metus ar anksčiau, tai būdavo priprasta, eini išmetė kažką. Niekas ten, žinai. O dabar, pavyzdžiui, pabandyk išmest kažką, tai jau kažkaip tai net nepatogu išmest. Todėl, kad nu, tikrai graži ta mūsų Lietuva ir kaimai kaip susitvarkė, žiūrėkite, anksčiau kaip būdavo važiuoja ir kaip dabar, sodybos gražios. Nežinau, man tai švaru ir gražu, nebent nuo pačio žmogaus irgi priklauso. Tu būtė gali gyventi kaip nori, bet išėjęs į viešumą, tai reikia vis tiek laikytis tam tikrų taisyklių. Okay. Puikiai! Kaip jaučiatės?